Sveiki. Aš gavau tokį įdomią galimybę pasidaryti savo DNR tyrimus. Ten daugybę dalykų galima sužinoti ir aš vieno video metu tik tai kalbu apie vieną dalyką, nes visko aptarti yra neįmanoma. Bet pagrindiniai dalykai tai buvo, man vienas labai svarbus dalykas yra mano sveikatos rizikos, kad jie suvaldyčiau ir kuo sveikesnis būčiau ir galbūt tikėtina ilgiau gyvenčiau. Kitas yra dalykas, kuris sveikata labai svarbi, o sportas labai įdomus. O dėl sporto yra įdomus tas dalykas genetiškai, kam aš esu labiau tinkamas, kam labiau tinkama mano struktūra, mano raumenys, mano medžiagų apykaita ir taip toliau. Vienas iš tokių kriterijų, pagal ką yra vertinamas žmogaus kūnas, yra raumenų atsistatymas. Tai toje programėlėje, kurią aš turiu ir to DNR tyrimo yra Mudo tokia kompanija, ir jie tada turi tokią programėlę, ir ten visi rezultatai ateina į mobilų telefoną, ir ten galite skaitinėti, ir man tas skaitinėjimas, nagrinėjimas užtruks dar labai daug laiko. Arba esminis yra dalykas, ką aš sužinojau, tai iš programėlės, tai kad aš turiu lėtą atsistatymą. Net ne vidutinį, o lėtą atsistatymą. Dabar išvertus į žmonių kalbą, ką tai reiškia. Lėtas atsistatymas reiškia, kad jeigu aš, sakykime, atlieku pratimą, tarkime, štangos spaudimą nuo krūtinės gulint, tam, kad galėčiau padaryti efektyvę sekančią seriją, bent jau su to pačiu svoriu, na, pageidautina irgi naudoti svorio piramidę ar tą svorį truputėlį didinti, tai aš turiu tada ilgai ilsėtis. Lėtas atsistatymas reiškia, kad tu ilgai atsistatinėji tarp serijų. Kas tada gaunasi? Tada gaunasi tai, kad tam, kad tai, kadangi tu ilgai atsistatinėji tarp serijų, tavo arba treniruotė gaunasi labai ištempta ir labai ilga, ir tada po ilgos treniruotės atsistatymas irgi labai smarkiai prasitempia, gaunasi daug ilgesnis, arba vienos treniruotės metu, tada jeigu tu nori dirbti sunkiau, turi daryti mažiau pratimų. Tai va čia, šitas dalykas, kurį aš suvokiau, man lapkritį su jais 40 metų. Suvokiau, kai man buvo maždaug 35, gal šiek tiek anksčiau. Tai aš pradėjau jausti, kad man geriausia yra vienos treniruotės metu daryti nuo 4 iki 6 pratimų. Šiuo metu va tiek ir darau. Kodėl dėl to va taip ir gaunasi, kad jeigu aš darau bazinius pratimus, tam, kad aš galėčiau didinti tą svorį, kelti daugiau, man reikia ilgai ilsėtis. Būtent dėl to genetinio dalyko, dėl to genetinio defekto, dėl to lėto atsistatymo. Tai va čia vienas dalykas. Kitas dalykas, lėtas atsistatymas reiškia ilgesnį reikalingą poilsio laiką nuo vienos treniruotės iki kitos treniruotės. Šitą dalyką aš per savo praktiką irgi taip pat sugebėjau pats pastebėti ir išsiaiškinti. Tas man atsitiko, kai aš pradėjau mirties traukoje kelti daugiau, ne vienam pakartojimui, bet tiesiog treniruotės metu kilnoti daugiau negu 180, negu 200 kg. Kai padidėjo tas keliamas svoris, tada aš irgi pradėjau jausti, kad mirties traukos aš kiekvieną savaitę daryti negaliu, nes jeigu darau kiekvieną savaitę, tai šią savaitę aš nepakelsiu to, ką padariau praėjusią savaitę. Kodėl? Dėl to, kad aš neatsistatau. Iš esmės yra toks bendras dalykas, kad atsistatymas turi būti ilgesnis tada, kai sportininkas sensta, kai amžius gaunasi toksai vis garbesnis, vis vyresnis, tada atsistatymas lėtėja natūraliai su amžiumi. Ir taip pat atsistatymas gaunasi ilgesnis arba reikalingas ir ilgesnis tada, kai tu keli didesnį svorį. Čia gaunasi, kuo didesnį svorį keli, tuo labiau pavargsti, tuo ilgiau reikia atsistatinėti. Todėl, kuo stipresnis esi, tuo irgi reikia ilgiau atsistatinėti. Na, kiekvienam čia irgi iki skirtingo lygio. Mano, bet konkrečiu atveju, irgi bet, remintis tą programėlę. Ir koks įdomus yra dabar dalykas, ne? Man užtruko 15-20 metų treniruočiau tam, kad aš tuos dalykus, kuriuos aš pastebėjau apie save, tam, kad juos suvokčiau ir treniruodamasis ir bendraudamas su kitais sportininkais, su kitais treneriais, važinėdamas į seminarus ir skaitydamas knygas ir žiūrėdamas video ir panašiai. Dabar yra tas tiesesnis kelias, kai tu gali pasidaryti DNR tyrimą ir tau DNR tyrimas pasako, kokius tu turi genetinius privalumus, kokius genetinius trūkumus ir tada pagal tuos dalykus jau gali savo treniruotės dėliotis ir viską daryti daug, daug veiksmingiau, neįkvodamas laiko, neįkvodamas metų, o galbūt kartais ir dešimtmečių, tam, kad tu apie save tai sužinotum. Tai va, tai grįžtant prie mano tos istorijos, tai aš irgi tada, kai pradėjau kelti didesnius svorius mirties rūkoje, nu, žinoma, tada ten jau ir pritubimas, padidėjo viskas, kai didėja viskas, tada didėja viskas. Irgi tada aš supratau, kad man reikia daryti kas 10 dienų mirties rūko, po to kas 2 savaitės. O kai pirmą kartą dalyvau galiūnų varžybose, tai buvo 2017 metais, tai man buvo
Man buvo netoli 36 metų tuo momentu. Tai man Vidas Blekaitis, jisai man padėjo ruoštis toms varžyboms, jisai man pasakė, iki varžybų 3 savaitės nedaryk mirties traukos. Man tai atrodė labai ilgai, aš pamiršiu, kaip ją iš viso daryti per 3 savaitės. Bet aš jo paklausiau ir varžybose man tai labai pasiteisino. Tada aš mirties traukoje gerą rezultatą parodžiau. Tai va, tai irgi per tas patirtis aš irgi pats suvokiau, kad mano atsistatymas yra lėtas ir pats pradėjau savo treniruotės daryti, dėliotis pagal tai. Tačiau, kaip minėjau, man tai užtruko daug metų ir daug studijų, daug mokymosi ir daug bendravimo ir taip toliau. Jūs apie save galite, turite galimybę dabar, jeigu jums tai įdomu, jeigu jums tai svarbu sužinoti anksčiau ir lengviau ir greičiau. Ir galiausiai išleisti ir mažiau pinigų, nes ne, bandymas ir savęs ieškojimas taip pat jisai galiausiai atsiremia į tai, kad tai irgi daugiau kainuoja. Jeigu tokie dalykai jūs domina sužinoti daugiau apie savo sveikatą, apie savo genetinės, fizinės visas galimybės, tai jūs tada irgi tos irgi galite pasidaryti DNR tyrimą. Aš apačioje dalinuosi nuorodą, kur galite tai padaryti ir savo nuolaidos kodu. O pas toliau tada tą programėlę nagrinėsiu, toliau pasakosiu apie kitus savo privalumus ir defektus. Šiaip iš pirmo žvilgsnio aš pastebėjau, dabar trumpai tik tai užsiminsiu, kad vertinant mane kaip sportininką, vertinant mano fizinės galimybės, aš neturiu nieko ypatingo. Daugelis mano parametrų yra vidutiniai. Ir va čia irgi bus tada įdomus dalykas, tada pabandyti rasti tą atsakymą, bet turint omeny, kad aš nesakau, kad aš esu elitinis sportininkas, nes aš nesu, bet tiek, kiek man pavyko padaryti, kodėl tai pavyko padaryti, turint gan vidutinius duomenys. Ačiū, kad žiūrite. Iki.